varžybas aš pristatau. Rolando Baravyką ir Samantą Karasiovaitę galima būtų drąsiai vadinti geriausia Lietuvos gynėjų pora. Abu yra Lietuvos nacionalinių futbolo rinktinių žaidėjai, atsakingi už mūsų šalies gynybą. Romantiška poros pažintis prasidėjo prieš 5 metus Šiauliuose ir nenutrūksta iki pačių dienų. Sėja pirma, žinai, baltinukai, viskas tenais pasipuošęs, kaip priklauso, žinai. Ar mergaitė ten užmatė? Tiesiog užmačiau, pasikviečiau per Facebooką, parašiau ir taip gavos. Taigi tai reikėjo iki pilnos laimės, žinai, jau virš 5 metus. Pora jau išmoko derinti santykius per atstumą, o naujai Rolando stoteliai tapus Vilniui susitikti tenka dar rečiau. Visgi pora jau turi receptų, kaip išsaugoti ir puoselėti santykius. Mes pripratę, kas savaitėlę susitinkam. Arba rečiau, kaip arba gavos. Rečiau, jau ten, žinai, mergaitė rinktinės ten, jie, žinai, visokios stovyklos. Ką aš palaukiu ir viskas. Susitinkam, pabūnam truputį. Reik, po to gal kažkada, žinai, vėliau už jį ilgiau pabūsim kartu. Šiaulių gintros universiteto gynėja Samanta pripažįsta, kad jų poroje vadovauja vyresnis Rolandas. Jis gyvename interviu Rolandas yra minėjęs, kad didžiausias jo motivacijos šaltinis būtent draugė Samanta. Palaikymo Rolandui ypač reikia siekiant įsitvirtinti Vilniaus Žalgirio sudėtyje, klubo į kurį šiemet gynėjas persikėlė iš Klaipėdos. Taip, prieš varžybą, žinot, motyvuoja. Savo taktikas irgi man pabraižo ant lentos. Tai tiek. Bandau skatinti, kad tikrai gerai sužais, kad padarys viską, ką gali. Tiesiog motyvuoju, kad jis geriausias, tobuliausias ir taip toliau. Futbolininkų meilė vienas kitam išduoda ir jų nešiojami futbolo bateliai. Aikštėje dėvimus batelius yra papuošę vienas kito mėgstamais numeriais ir vardo bei pavardės inicialais. Mūsų, žinai, vardinį čia. Žinai, sakai, 11, žinai, Samanta, kurias jau eitė. Visi tie bajeriai, žinai. Čia mano, žinai, mano. Žinai, arba 2-3. Pora palaiko ir tas pačias komandas, už kurias serga tiek klubinėme futbole, tiek pasaulio čempionatuose. Ne, dabar Europos čempionatai buvo, tai Portugalų, sakiau, kalbinės. Šiaip tai Brazilija, jeigu pasaulio čempionas, o taip komandos, tai yra Madrid ir Manchester United. Man tai tas pats, kur Ronaldo, ten ir aš jį palaiku. Iš esmės palaiko tas pačias komandas? Jo. Yeah.